Spalio 6 dieną antradienį Telšių kunigų seminarijos salėje Lietuvos nepriklausomybės akto signatarės daktarės Laimos Liucijos Andrikienės iniciatyva rinkosi visi Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų Žemaitijos kandidatai. Duok Žemaitijai daugiau jėgos, kad Lietuva būtų dar stipresnė. Tokiu moto renginį pradėjo Laima Liucija Andrikienė, pristačiusi visus vakaro svečius. Aš turiu iš karto atsiprašyti, kad du kandidatai dar yra kelyje. Nenustepkite, Emanuelis Zingeris vėluoja šiek tiek. Ir Sandra Tamašauskienė ir Vytautas Stanslovas iš Šilutės taip pat yra pakeliui į Telšius. O dabar kviečiu čia pasirodyti dimisijos generolą leitenantą Arvydą Pocių, buvusį Lietuvos kariuomenės vadą. Klaipėda. Joną Gudauską, buvusį ilgametį Šilalės merą. Šilalė. Mielą Rasą Petrauskinę, Lietuvos Respublikos Seimo narę. Klaipėdos rajonas Gargždai. Pona Kęstutį Navicką, buvusį Lietuvos Respublikos aplinkos ministrą. Klaipėda. Kviečiu brangų Jurgį Razmą, Lietuvos Respublikos Seimo narį. Plungė. Juozą Mažeiką, buvusį ilgametį Kretingos merą. Kretingą. Ir taip pat daugiamandatėje rinkimų apygardoje mūsų kandidatą Dangirą Samalių. Kretingą. Na ir kaip sakiau, kiti yra kelyje, jie prisijungs. Kviečiu dar kartą. Iš tikrųjų labai noriu pasidžiaugti ir padėkoti jums visiems. Visiems yra rinkimų kampanija, mes tą puikiai suprantame. Ir jūs turite daugybę renginių. Ačiū jums labai, kad šį vakarą jūs esate Telšiuose. Ir kad mes Telšiuose Žemaitijos sostinėje galime pademonstruoti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų jėgą. Kad galėtumėm tai padaryti, ką siūlome jums. Duok Telšiams daugiau jėgos, duok Žemaitijai daugiau jėgos, duok Žemaitijai daugiau jėgos, kad Lietuva būtų dar stipresnė. Susitikimo pradžioje pagerbtas nepriklausomybės akto signataras Vytautas Puplauskas, nesenai atšventęs 90 metų jubiliejų. Aš dabar tik tai suprantu. Jam tuo met, kai jisai balsavo už nepriklausomybės atkūrimą, buvo tiek metų, kiek man yra šiandien. O Lietuva, mūsų brangi Lietuva, laisva jau 30 metų. Ačiū Vytautai jum už laisvą Lietuvą. Ačiū, kad nesudrebėjo ranka. Ačiū, kad išlaikėte ir atlaikėte visą tą laviną. Ne pačių gražiausių žodžių, kurių signataram tada teko sulaukti. Aš žinau, kad jūs vedė tikėjimas Dievu ir Lietuva. Praeina metai, praeina dienos, nueina užmarštin, bet geri darbai nepraeina be pėdsako. Jie turi amžiną išliekamąją vertę. Todėl, brangieji, linkiu jums, kuo daugiau gerų darbų, krauti lobį amžinybei, kaip rašo šventajame rašte. Ačiū jums, sėkmės visiems. Visiems atvykusiems kandidatams buvo suteiktas žodis tribūnoje. Visi politikai išreiškė savo valią, norą ir viziją, kaip turėtų būti valdoma Lietuva per ateinančius 4 metus. Su pranešimu į susirinkusius kreipiasi ir daktarė Laima Liucija Andrikienė. Rinkimų maratonas artėja į pabaigą. Ir kaip Vytautas Puplauskas sakė, sekmadienį visi eisime prie urnų. Kai kurie balsuoja jau nuo vakar dienos visoje Lietuvoje. Mano mintyse ir širdyje Telšiai, Žemaitijos sostinė. Bendražygių valia kandidatuoju čia, Telšiuose. Ir tie, kurie netaip dažnai būnate Telšiuose, nenustepkite pamatę pagrindinę gatvę, pagrindinę miesto arteriją, tokia keistos išvaizdos. Bet man ji tarsi vizitinė kortelė.
to 20 metų, kai Telšius tvarko socdemai, darbiečiai, valstiečiai ir tvarkiečiai. O Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai beveik nuolatinėje opozicijoje su retomis išimtimis, gatvė išverstais viduriais. Ir žinote, kas mane nustebino labiausiai? Debatuose žinau, ką renku, kurie vyko Telšiuose, valstiečių kandidatė Rimantė Šalaševičiūtė, paklausta apie tai, kokia didžiausia Telšių problema, atsakė – Respublikos gatvė. Ir aš klausiau buvusios ministrės ir galvojau, kaip turi susitraukti Žemaitijos sostinės vizija ir už šitą miestą atsakomybę turėjusių politikų vizija, kad visos Telšių problemos susivestų į vienos gatvės asfaltavimą. Keliukas, asfaltas ir tuo visa ambicija baigėsi. O Žemaitijos sostinė, Telšiai yra Žemaitijos sostinė. Ir kai mes ištarėme žodžiu Žemaitijos sostinė, kiekvienas galvojame, tai yra Žemaitijos verslo, kultūros, švietimo centras, politikos centras. Ir aš dar kartą dėkoju visiems, kurie susirinkote į šį renginį. Tai yra mūsų pradžia, bet tikrai ne pabaiga. Telšiai bus Žemaitijos politikos centru. Telšiam berkiant reikia investicijų, telšiams reikia darbo vietų, telšiai lyginant ne tik su geriausiamis Lietuvos savivaldybėmis, bet net ir su Lietuvos vidurkiu, pastarąjį dešimtmetį važiuoja tik žemyn, pagal daugelį rodiklių, bendra vidaus produktą, jo augimo tempus, bendra vidaus produktą vienam gyventojui. Didžiuojamasi, kad nedarbo lygis yra žemas, bet žinote, kurie jau norėjo išvažiuoti, išvažiavo, nebeliko kam registruotis užimtumo tarnyboje. Ir kai aš važiuoju dabar per ir sustinku su žmonėm, man šiek tiek gaila tokio, žinote, tarsi pasidavimo, tarsi nusiteikimo, kad kitaip galbūt jau ir būti nebegali. Gali. Telšiai vertė yra daug geresnio. Ir aš visa širdimi linkiu telšiams tokio Seimo nario, tokio atstovo aukščiausioje tautos atstovybėje, kuris išnaudotų ir panaudotų visą savo išmintį, patyrimą, profesinės žinias, visus savo kontaktus, kad Telšiai iš tikrųjų parodytų visą savo galę, nes visas prielaidas šita savivaldybė tam turi. Na ir manau, kad Telšiams iš tikrųjų reikia ir vizijos, ir sutelktos jėgos to, kas, ką turi Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Ir tas mūsų šūkis, kuris iš pradžių kai kam atrodė, na, kas čia tuose žodžiuose, duok daugiau jėgos Lietuvai, kas čia tokio? Tai duok ir viziją, duok stiprybę, duok savo profesinės žinias, duok savo patyrimą politikoje, išmanimą dalykų. Ir žinot, irgi, kai klausiau kai kurių kandidatų, oponentų, mano su visa, taip sakant, pagarba jiem, bet galvau, ką jie gali duoti Telšiam, jeigu jie taikos metais laisvoj Lietuvoj nesugebėjo net aukštosios mokyklos baigti. Ir iš kur berniukam tiek drąsos kandidatuoti į aukščiausią tautos atstovybę, jeigu nežinai net kiek Lietuvoj ministerijų yra, arba kokiu vardu vadinasi ministras, koks ministro vardas ir pavardė, ir daug kitų dalykų, kurie nesiderina niekaip su tuo, ko piliečiai iš savo aukščiausio rango politikų tikisi. Baigiu savo trumpą kalbą, labai noriu, kad jūs išgirstumėte Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų Žemaitijos kandidatus, todėl baigiu tuo, nuo ko pradėjau. Duokime Telšiams daugiau jėgos, duokime kiekvienas Telšiam jėgos, kad Žemaitija būtų stipresnė ir kad mūsų brangi Lietuva būtų stipresnė. Ačiū. Vakaro metu buvo visko – jaudinančių kalbų, muzikos, prisiminimų ir juoko. Po pabaigoje salės kliautus sudrebino žemėje Lietuvos ąžuolai žaliuos. Ta širdyje, ta, žemėje.